Daugirdiškių pavadinimas atsirado XVI amžiaus viduryje iš buvusio kaimo savininko Erazmo Daugirdo pavardės, o iki tol vietovė vadinta Gerkiškiais. Daugirdiškių dvaras buvo įsikūręs itin vaizdingoje vietovėje tarp Trakų ir Semeliškių, 10 hektarų dydžio Daugirdiškių dabar Monio ežero saloje, pylimų sujungtoje su krantu. Saloje dvaras atsirado XVI amžiaus pradžioje ir nekarta keitėsi. 16-18 amžiuje priklausė smulkiesiems ir vidutiniams bajorams – zavišams, daugirdams, karengoms, grotovskiams, rostovskiams. 18 amžiaus pradžioje dvaras atiteko riomeriams. Jie dvarą atnaujino. Apie tai, kaip 18 amžiaus viduryje atrodė atnaujintas dvaras, rašyta Vorutoje. Po 1863 metų sukilimo Daugirdiškių dvaras atiteko vokiečiui Noirandui. 1865 metais įsigijo grafas Juozas Tiškevičius, kuris dvaro rūmus išgriovė ir įrengė spirito varyklą. Štai šalia šio gražaus ežero. Tenai vat yra Daugirdiškių dvaro griuvėsiai. Atvykau į vietą ir pamažu artėjau link Daugirdiškių dvaro griuvėsių. Pažiūrėsim, ką ten pavyks pamatyti, užfiksuoti. Štai ir jie užmaskuoti gamtos. Paskutinė vasaros diena ir aš artėjau link ilgai planuoto dvaro griuvėsių. Įdomu, kad kol vykau čia, į šią vietą, lyjo visą kelią. Čia atvykus praktiškai išsigiedrėjo. Ten ir obelis laukinė. Na, pabandam užeiti. O, kokie akmenys. Čia būtų ir žmonių palikimas. Skardinės. Kokios akmeninės sienos. Wow. Praėjimas. Didžiulis. Ten koks tai kaip rūsys. Ten yra rūsys, bet aš jį nelysiu. Skanėtinai užterštas atrodo. Tikros vietos matosi drėbtos molio, o štai ir skruzdėlynas. Dar tokio radinio nebuvo aptikęs. Bandau prasibrauti toliau. O, seniau štai pro langą atsiverdau vaizdas į ežerą, kuris dabar uždengtas lapų. Bet vėjas jau rudeniškas jaučiasi.
naktis. Vėlgi kažkas čia esti po juo. Dar viena arka. Gražiai saulė sušvito. Viskas laša. Žmonių pėdsakai. Ar griuvėsiai. Gana nemažai jų išlikę, tiesą pasakius, lyginant su kai kuriais kitais, kuriuose jau man teko lankytis. Ypatingai įspūdinga, jog čia panaudota šitiek daug akmenų kaip tvirtovė. Ir kokie masyvūs tie akmenys. Čia kažkoks kaip koordinatės. O, dilgelės kaip visada, metrinės.